Labas rytas, bičiuliai. Labas rytas, labas rytas. O pakmėls nepadaryti. Taip, kelintą seriją čia jau dabar? Kena. Markelevičius video iš Vilkyčių. Kokia trečia jau, ne? Ketvirta. O. Tai va, bičiuliai, ketvirta serija. Finalų diena Vilkyčiuose ir pradedam videką. Ir iš karto tvariam į trasos viršų. Pasižiūrėsim iš viršaus, kai važiuoja bagiai. Ir bagi 1-6 klasį važiuos Kęstutis Krakys, geriau žinomas kaip Krestas, ir Saulius Žunda. Vėliau pradės ir kebulai važiuot mūsų klubo narėje kroso. Tai žodžiu, dabar pabandysim įsikurti čia viršuje, trečiame aukšte varžybų valdymo centro. Ir iš viršaus pafilmuot truputį vaizdelio. Susistumdė du bagiai tolumoj. Saulius Žunda buvo gale, du bagiai kažkur vidury rikiuotė susikabino ir nu, žiauriai ten smarkiai nusivoliojo, dabar prasme, nežinau, 6-8 kartus virto gal. Ir ten nufotkim toj vietoj neįmanoma, dabar prasme, tokių dalykų, nes ten nėra kur saugiai stovėti toj zonoj, visada pavojinga. O čia visas saugumo personalas ir medikai, visi važiuoja į trasą, kadangi virtimas buvo tikrai, tikrai stiprus. Nu tikrai 6-8 kokie kartai virto bagis. Kęstutis startavo kažkur rikiuotės vidury, neįsivėlė jokius konfliktus kol kas. Viskas važiavimas gražiai. Žundos važiavimo vėliau restartuos. Dabar paleido Kęsto važiavimą, kaip ir viskas neblogai. Filmuosim ir super bagį startą, nes žiauriai daug garso, žiauriai daug veiksmo. Apsisuko, bet didelio krašo nebuvo, tik tai apsisuko. Labą rytą. Nu, kokie darbai prie bagio, kas gera? Reikia purus išvalyti. Ir čia dar kažkas buvo su bobina ar kaip. Aha. O daugiau šiaip nieko nežinau. Supratau. Kur Kęstas pabėgęs? Žiūrovus turbūs. Supratau. Galus dar ir jis dar vakar komisijoje. Regimantą nebūlį bando lenktas raudonas Mitsubishi Lancer, pažymėtas 37 numeriu. Plačiai išvažiuoja Deividas Mareika, na, ar šitoj trasos vietoj pavyks aplenkti, nežinia, bet štai Edgaras Urba. Ketvirtas, iki trečios vietos šiek tiek pritrūko. Paulius Šniukas. Šiemet labai labai greitas. O čia Gerimantas parvažiuoja. Vakar turėjo bedų su mašina, šiandien tas tempas irgi toks atrodo atsargus, gal taupo techniką, nežinau, sunku pasakyti. Ką, lipam vėl turbūt, kad į bokštą buvom nusileidę ją pačią pas prieš startinį zoną stovinčius dalyvius mūsų komandos narius. Puplepėjom, persimėtėm porą žodžių ir vėl grįžtam į bokštelį trečiam aukštį. Ką, mes vėl bokšte, žiūrim kaip parveža bagį. Be vieno rato čia finišavo ir po finišo nusilaužė ratuką bagis, o startę jau turim ir ekroso komandos kolektyvą. Pirma eilė Mykolas Baliūnas, Modestas Banelis ir paskutinė eilė, antra eilė Ainaras Kuizinas. Žodžiu, žiūrėsim, kaip susiklostys čia mūsiškiam antrą kvalifikaciją.
viskas gerai, nes guli ant žemės, Ainaras Kuizinas išlipęs iš mašinos, tai tikrai reikia medikų. Medikai važiuoja. Nu, labai tikiuosi, kad Ainarui Kuizinui viskas gerai. Rūta nufotkina visą krešą nuo pradžios iki galo. Išlipo Ainaras, nuvirto ant žemės, bet dabar vėl matom atsistoja, gal viskas gerai. Nu ką, 3 litrai važiavimas ir čia Donatas Krasauskas ir Tomas Majauskas iš mūsų klubo. Iškvietė ar savo norą atėjai? Savo norą. Dėl ko? Nu, ta vakarykštė bėda lenda laukant, žinai. Aha. Tai dabar dabar iš pakrapštysim, šitą kvalifikaciją paleisiu, nes matai vis tiek 8-7 kelenda paskutinis. Aha. Nu ir tada, koks skirtumas, ar dabar man važiuoti kvalifikacijai ir sustoti ir ko, tai geriau finalė sustoti. Bet lenda, ne? Nepasidarė tik į galo idealiai. Nėra su kuo. Reik kardaną kitą. Nes mačiau iš tempo, kad tu net netai važiuoji, žinai. Aš čia paspaudžiau, ne visi superiai pralėkė galvoj. Ką man tą superinę dabar už savęs laikys? Šalia stosi. Ar tu čia stosi, ar tu čia? Bandysim. Nu dabar atau, bus smagu. Smagu. Nu va, Donatas su žiguliuku kažkokių darbų turi. O, žigulys gražus. Kaip čia viskas tuščia, švaru ir lengva. Labą dieną. Labą. Kas gero? Kas turi, tas žinai, ką darot. Nu, ką su žiguliuku darot? Šiaip, kažko labai svarbu. Nieko kažko labai svarbus? Nepridarė draiveris į galų. Trėlė rankose, ką grežiam? Nedikės. Ką, nedikės? Nedikės patraukė. A, tai bet šiaip nieko rimta, viskas tvarkoja, mašina gerai, ne? Gerai, ar tu patenkintas tempu? Aš jau galėčiau greičiau važiuoti, bet man saugo techniką. Nu, dar biškį lyka, žinai, dar ir dėl ko pasaugai, dar ne finalas, žinai. Bet kad ir arti tokių važiuojančių nėra, taip kad, nu, reikėtų labai... Yra, visi važiuojant.
Na, girdės, kuklink, atstumą mačiau. Na, tai kol kas planas saugot, išsaugot, atnešti sveiką mašiną iki galo, tada ir dėl to. Supratau. Nu, kol kas antinas, sveikas, viskas gerai. Nu, Sauliau, papasakok apie tą pirmos kvalifikacijos incidentą, matei viską pirmojų asmenių, kas ten dėjosi. Čia kaip virto bagiai? Jo, kas ten buvo, tu mačiau neįsivėlį. Vaciulikas, man nežinau, padėjo kažkokias jėgas, prabuksavau startį, likau iš kairės pusės, tai labai džiaugiaus, kad likau, nes jeigu buvo papolės iš kairės, tai būtų papolės ir aš. O buvo taip, Vaciulikas užkabina bortą vidinę, gavas, pasidavė kairėn ir užkabina 112 reitingų. Ir tada metė oro nivas ir vertė vis. Nu tai va. O antroji kvalifikacija pats ten uždarė viso trasų. Nu ir gavas taip kaip gavas. Nu bet kol kas viskas svarkoj važiuoja. Nu ir pritrukau ratą, tada mėlyna vėliava mane taip sugadina. Ar reikėjo man jų rodyt? O aš kai kultūringas lenktynikas iškart praleidau. Pasitraukė? Nu man žinai, tie įtampa toj kol išvažiavam. Viskus subuntavo, aš pastraukiu, bet nereikėjo trauktis, praktiškai nereikėjo jos rodyti, nes buvo paskutinis tarpas iki finišo, aš būčiau pravažiavęs, jiems būčiau netrūkdis. Taip. Ir viskas. Nu, bet yra taip, kaip yra, nieko nepakeis. Tai dar kiek kvalifikacijų? Viena, dabar trečia lyga ir tada jau matysim, pas kaip bus. Nu, gerai. Septins. Tai grįžau tą patį. Bet iš 23 14 bendruoju, tai viskas labai labai labai. Vakarykštės bėdos, kai ieškojate redukteriaus bagį ir taip toliau kaip... Tebėra. Tebėra, ne? Jo, tebėra. Varyti varą, bet kaip jinai dirbs, nieks nežino. Saugos diržą, pasigyti. Jo. Peilį išsiėmiau. Gerai, davai, laukyk. Ainarai, kaip ten buvo? Iš mano vaizdo tu ten tiesiog neturėjai kur dėtis. Neturėjo kur dėtis. Jau labai varšiai kovojusi. Tai taip ir gavo nukenčia trečias. Kur tu prieš? Susikabino su Mykolu, man atrodo, Edvinas, ne? Jo, su Mykolu. Užsidarinėt bandytą. Vidu daugiau Mykolas, jis te taip ir liko. Stumdysi, aš jau irgi žiūrėt per dešinę nuo jų tol. Ir visų gazų, kad per dešinę čia pareisiu. Ir nu kam apie šakis aš po kalnų Edvinas. Tai... O Edvinas Ligonį? Jo. Kaip jam? Iš skausmais, net kamerų girdys kaip lyg... Šunkuliai? Čia kažkas už galvos pasiėmė, tai nieks baisiai dar nežinau. Jo, tada netu liūdniausias žmogus šiandien. Susiūrėtų. Na jo, mašina ką, viskas šiandien, ne? Mačiau nusuktas visas priekis ir ten ko gera reikalai. Lanžeronai, ratai. Lanžeronai, amortikai. Neaišku, variklių ką nebūtų rūkė kažkas. Bet kaip ir gal. Yra daug reikalų. Vairs visas tai. Nu, žodžiu, išrinkti, defektuoti ir rinkti iš naujo. Pratau. Nu, svarbiausia, Edvi, viskas būtų gerai. Nes šiandien greitučkės trasuoj, tai turbūt rodosi, ojojo, vienas po kito važiuoja su kiekvieno žemė. Mykolai, kaip tavo reikalai? Granata. Granata? Jo, nes po restarto sustoji, ne? Antrą važiavimą ten tam. Iš putros iššoko ant kieto ir nusipa. Va. Granatos life. Nuplašė viską. Nu jo. Kas ten su tuo incidentu, kaip matei tu iš savo perspektyvos? Man į galą įvažiavo. Ratlankį. Biškį galą, bet ir nedaug. Nežinau, šiaip aš labai nemačiau, nes aš jau pradėjau suktis irgi,
per vidrodėlį nieko beveik nesimatė. Įtėm grafos gavosi, kad kliūdė tave. Taip. Tada jau ten nuskrydo į kitą pusę ir Rainoras įtėms. Aš tai jau nebematyčiau. Supratau. Nu, dabar susitvarkėt viskas tvarkoje? Jo, dabar susitvarkyta viskas. Kaip bendrai, patenkintas? Jeigu negėdimai, tai turbūt bet gerai, labai. Nebūsi patenkintas, vis tiek nukentėjusi irgi. Tai va, tai čia žinai. Labai daug. Džiaugsmo neturi. Džiaugsmo neturi, bet, nu, bet iš rezultatų pusės tai tau kol kas kaip ir nu, nebūtai gaunasi. Taip. Supratau, nu gerai, Mykolai, dar gonkė ilgė, dar daug visokių dalykų gali būti. Davai, iki. Visada žinau, ką pasakys. Ai, man viskas gerai. Gerai. Gerai? Nu, kaip pasivažiavo šiandien dieną, kiek pravažiavot? Porą, ne? Jo. Vieną ar du? Ne, vieną. Nu, ir kaip? Gerai. Viskas okay. Gerai. Kaip žigulys? Liuks. Dar yra kur dadėti? Ne, man pačiam reikia. Čia va. Žigulis kol kas greitesnis už tavį, ne? Tris kartus. Supratau. Keturis. Bet laiko viskas gerai? Nu puikiai, nežinau, va, nenoriu prisikarksėti, bet kol kas tai žiauriai gerai viskas. Tobulo. Supratau. Va taip paveiktų viskas, tai būtų gerai. Ir bus gerai. Nu, tikėkime. Nu ir kaip, ta pirmąją startavai iš galo, ne, kažkaip ten teko ir galo, jo. Pareiką važiuot? Pavinguriavau ir kažkaip baigiau ketvirtą, šiaip ne taip. Kas negerai, kodėl truputį trūksta kažkur? Ne, tai labai sunku apleisti, šniukas, labai daug patirties, jokios klaidos nepadarė, kad galėčiau jie apdėti. Mane tai biškis stebina, šniuką, ta prasme, tempas greitas, tu tavęs ne? Ne, viskas ten gerai, jis, nu, neužleidžia, kad jau. Kad per lengvą nebūtų. Papuoliai galėtų, vadinasi, ir papuoliai. Pratau, nu ką, tai dabar biškį pasikėlė pozicijom į vieną eilę? Vieną eilę pasikėlė. O kas ten reikia, kai jis ir startuoti išeina jam čia jau kelintą kartą? Nežinau, kažką tai gal lančias jam ten grybus gėlą, nežinau, bijau ką pasakyti. Jis kažkai iš galo ten gauda visus. Pridunca jam tai kažkaip man startu. Tavo mašina viskas gerai, ne? Nu, kol kas kaip ir važiuoja. Nu ir gerai, tai žiūrėsim kaip jis toliau. Ja, žiūrėsim kaip jis toliau. Gerai. Nu, kažkaip, nu pasirinkimas ta kelia buvo negeras. Nes prieš tai, kai sustartavom, nu iššokau pirms iš starto, vis gerai atrodė kaip ir. Bet čia iš dešinę reikėjo startuoti, išėjom lygiai su Mikuckiu, ratas visas juodas nuo padangos. Tai vadinas ratas ir ratą išėjom. Trinėt. Jam ten jau atitvarai prasidėt, tai jisai mane biškį stumtelėjo, susimėčiu. Nu vis gerai, svarbu, kad antras dabar baigė pirmą eilę kažkaip. Supratau, ką sustabdžiu cilindriuksą galvojant? Taigi, toks Markelevičius gyven. Kažkur tai Panevežys, sūta turi prie Panevežę. Nu. Nu tai va, vakar saviškiam ten kieprai paskambino. Nuvažiavo, išėmė cilindriuką šiandien šį situaciją. A tai aš dabar be stabdžių gaunas pas Koltą visai ar be rankinę? Koltas gi stovi, nevažiuojams dabar. Ne, dabar nevažiuojams. Nu tai va, kol reikės važiuoti,
Susirinksim atgal. Jo. Žodžiu, Kolts prisidėjo prie modės pasiekimų. Jo. Jo. Nu gerai, eina pažiūrėti, kas ten su tą kamerą negerai. Galėsim užrašyti prie tų apačio prieimėjimų. Margelėčios Koltus. Gerai, varam, pažiūrėsim, kas su modės kamerą negerai ir tęsim toliau. Lenktynės ir toliau vyksta, o štai taip atrodo dušo procedūros, kai visa grįžus technika pavažiavimo iš karto plaunama, kad vėl būtų galima mechanikams švarę techniką remontuoti, tvarkyti ir ruošti kitiem važiavimam. Na, mes tuo metu varom per dalyvių parką, kalbiname savo sportininkus ir laukiam ko gero dabar jau pusfinalių bei finalų. Nu, nedaug liko iš Opelio priekio. Labai gaila, kad Ainarui lenktynės baigė šitaip. Sugeda. Nepataisamai. Nieka, pasitaisys. Gaila tik tiek, kad nuplaukė likusi varžybų dalis. Dalyvių paradas. O kiek gausiai susirinko nacionalinės į paradą? Čia sugeda varžovų tiek jūs, ar kaip čia? Ne, gal paprasčiausiai remontuojas, kažką neįsivaizduoju. Nedaug čia. Kad ten informacijos jokios negirdė. Miškinės girdė? Ne. Supratau. Gal paskolė? Ne, aš turiu savo. Ką pilns kabinėt žmonių? Labadiena. Parada gražiai ramėja, ne? Aišku, reikia. Ai, finaliai ūtų tu. Neišėjusi, taip bet gerai. Kai bus, tai bus gerai. Kai bus, tai bus. Ką, McQueen's? Nieko. Laikyks įsikybės. Ir tu laikyks. Žodžiu, tai čia nacionalinės rikiuotė. Šiemet šiek tiek kitokį scenarijų. Čia vyksta paradas. O visi europiniai išrikiuoti va ten, gazelka. Ir dar turėsim Audės keturačius, kurie irgi važiuos į paradą. O, merginos, labą dieną. Labą dieną. Malonu matyti. Merginas ir be muzikos, man kažko. Toks dalyvių paradas šiais metais. Šventiškai, gražiai, visi važiuoja dalyvių paradą. Štai kiek daug gražios ir greitos technikos turim šiemet Vilkyčiuose. Tikrai gražu žiūrėti tokį paradą. Daug žmonių, daug bagių, daug automobilių. Hello. Ir visi su gera nuotaika. Ir čia Saulius Žunda, lietuvis. O čia atvažiuoja Krestas! Krestutė! Ir tradiciškai gazelka, legendinė gazelka, kuri iš metų dar nuo Brazausko laikų važiuoja paradą. Kaip ir kiekvienais metais tradiciškai važiuoja dalyvių paradė.
O paradas toks įdomiai įterptas visada yra Europoje, ne ryte, ne varžybų pradžioj, o jau varžybom perėjus prie finalinės fazės, tai prieš pat finalus visuomet turime paradą. Tai ką, varom atgal į ofisą, Rūta išvarė už karto ruoštis finalum, dar aišku pradžiai pusfinaliai, kai kur B finalai, o tada lauks mūsų didžioji kova dėl pozicijų. Na ir dar vienas paskutinis Saonisas. Hello! Nu ką, šokam ant savo malagučio ir varom atgal į kabinetą. Išvažiavo trys, negrįžta du, kur dar vienas? Jau čia užsuka kažkur, tai vyrai. Viskas, parado ratas baigtas, varom dirbti. Mūsų laukia pusfinaliai ir pusfinaliuose turim Kęstutį Krakį, kuris kovos dėl patekimo į finalą. Sunku bus beprotiškai, bet labai tikiuosi, kad pavyks, kažkokiu būdu pavyks Kęstučiui atsidurti tarp finalistų. Nu tai ką, kom iš jūs laikom? Sunku bus, bet įmanoma. Viskas įmanoma. Kažkoks krešas, bet ne Kęstas sustoja. Bet ne Kęstutis. Wow. Vat prasideda finalų, pusfinalių dalykai. Stovi vienas iš bagių, bet vėliavos kol kas geltonas, ne raudonas. Ir raudonas vėliavos. Ai, ai, ai. O Kęstutis, tarp kitko, buvo šeštas, įsitvirtinęs į šeštą vietą Krestas. Bet teks pakartot, teks viską pakartot. Ir kaip visą laiką, tarnybos į trasą. Bagiai restartuoti bus, iš naujo dėliojamas startas. Panašu, kad šiandien užgaišim. Tikrai reiks daug šokti merginam. Restartų daug bus. Kesto važiavimas perestartuotas ir Kestas dabar į pasiruošimo zoną su savo grupė grįžo. O prie starto išrikiuota kita bagį vėdžia ši grupė, kur turėsim Saulių Žundą. Saulių Žundą paskutiniai eiliai. Na, bet kaip tas senas lapinas, kaip sakoma, gudriai iš galo irgi galima prasibrauti priekį. Jau matėm šiandien tokį scenarijų, kai prie Žundą du bagiai susimalė, o Saulius ko gražiausiai apvažiavo. Tai gali būti ir čia panašių situacijų. Labai tikimės, kad vėl nebus restarto, vėl nebus raudonas vėliavas, nes blemba čia ta diena tai tikrai nekuminė ir ilgai, ilgai viskas labai tempiasi. Realiai tai dulkėse visi galiniai važiuoja, nieko nesimato ir jeigu priegi kažkoks krešas, tai šansų pamatyti kliūtį turbūt ir sustoti nėra. Dirba du mechanikai, kažkas žiūri, kažkas tai šone, gal pažeista, gal iki restarto spėjo Kęstutis Krakys kažką tai su kažko sukontaktuoti ir pažeis bagį, nežinau ar aš ten galiu eit, turbūt kad ne, tai dirba dviese du mechanikai prie Kęsto bagio, kažką tvarko. Nu, kas dabar buvo, kad čia tik žiūri, kai visą šuoną nuvarė ir pavarų nebarūtų. Smogė, kai gavome. Dabar kvėts klyvą. O kaip, pavyks išvažiuoti dar kartą? Pavyks, ne? Pavyks, paskas. Gerai. Veikti savo. Ką reiškia tie restartai, blemba? Atrodo, apie nieką tu sugadini mašiną, nes vėl šiuo reikia važiuoti. Nu, tai taip, o ką daryti? Nu, sport. Nėra ką rengti. Tas darytis taip.
Kestai, kas tu tas sparną taip sukramtė? Ką, žinau. Per tas dulkės, ką nors tam matot? Jo, taurai. Kai su skaneriu. Girdi, sakom, tie restartai, blem, atrodo, toks jau, kad apie nieką tą bagį su bubinį ir vėl iš nuo stoji, ne? O ką daryti, nieko nepadaryti? Taip, tai atrodo, neturėsim. Tai kalbėjom, gerai. Denis Kupiers. Ir šis pusfinalis, kuriame turėjo būti 10, bus sudarytas iš 9 vairuotojų. Kestukas parodė jums, kaip ten subūbino. Kestučių lyg ir nekvėpė, jeigu 7 pozicijai pavažiuos. Nebent kažkas sugės. Gali atnešti Kestučių krakį vietą. Kestukai, pasakai. Kas per reikalai buvo? Tai va tas reikalas ir yra priekio atjunginėjimą. Pareine atrodo viskas tvarkuoja ir užmet galą. Taip ir pralaužė tas dvi pozicijas. Jo. Šiaip atrodo, man atrodo, buvo išlindęs gerai. Jo, buvo įpeštas, šokęs labai gerai. Nu ir paskui sakau, blemba, atjungi man priekį, aš nepagavau. Nes ir tie tada jau pabėga visi. Jo, paskui antrą dar apsisukimą padariau. Žodžiu, yra gerai. Nu, į finalą nepapulta, bet laikas praleisa šaunį. Iš viso, Superbike šioje įskaitoje turite du latvius, tai rikotis. Nu tai ką, europiniai dabar važiuoja pusfinalius, o tuo metu kebulai. Lietuvos čempas jau ruošiasi finalui. Taigi finalas laukia Lietuvos čempionato dalyvių visai netrukus. Visi finalistai. Finalistai visi susirinkę. Nu, ką finalistai? Duosi džiazą. Gazuosim, nu. Aš galvoju, kad tu turi vyną įsidėjai, ne? Buvo atjungęs lentę. A, sakliau kišniuk, lėk, eik tu savo. Nieks nepavėjai beveik. Tai va, kiek mašinėlių. Ir visi nusiteikė finalui. Nu ką, paskutinis ėjimas.
Laukiam. Max Flatout Vabank jau eisi, jau dabar per galvą sveiksiai. Arba paskutinis, arba... Arba pirmas. Arba trečias. Pirmas, antras sudėtinga čia bus. Prieš metų bus nepaimsiu aš. Na, negirkim dienos be vakaro. Nu, gali būti visaip. Matysim, kaip čia gausis. Nu ir gerai. Nu, ką nevuls? Laukis dar tu ką. Dabar jau jau laiksiu, dabar... Ką tu čia pralaiksi tą mašinėlį, iš paskas gražiai tik... Tie tegu laki, ne, tegu kapuojas. Ja, lak, tegu laki. Supratau. Ei, žinai, ta kokias garžduos, da kažkur vaišėja. Čia blemba jau tie komelių labai jau. Biškai arklių sports. Aš jau vidiniu pasiem jie kažkur tai, žiūr tai. Niek, viskas bus gerai. Ja, patruput. Ir finalė? Finalė. Finalė. Važiuosim. Ir Stains, pavyzdžiui, ambicijų savo nekeli būti pirms. Sakė, arba būs pastins, arba trečias. Tai reiškia, kuris priekį dvi laisvas vietas yra. Čia visi dabar varės, ta prasme, norės įkasti vienas kitam. Taip. Man svarbu, taip mišrainės kokias nepapulti. Nu jo, atsargiai, bet greitai. Davai. Nu, Sauliukai. Ką? Nepaėjo finalas, bet pasilinksmėt smagiai šiandien, man atrodo. Gerai, pavažiavam, normaliai viskas. Kaip pusfinalis? Geras. Geras tatų, biškį pramėgau. Bet šiaip tai geras, tie išvažiavo, mes paskui keturi krovoj ir atsilaikėm visas važiavimas. Dulkių neper daug, nes kažkaip atrodė, kad nu, į tokį į rūką, kaip išvarėt visi, kaip į niekur. Ir startį labai daug buvo, paskui tai normaliai, bet startį tai labai daug buvo. Ir, na, bet geriau nesusidaužėm, žinai, normaliai, devynį visi baigėm. Praktiškai vienas tik nebaigė, aš pogrūdė, žinai. Smagu, tai didelio kalibra varžybas, tai viskas gerai. Radau, nu ką, žiūrim tai čia. Tomelio artėja svarbiausia lenktynių dalis finalai. Tai važiūriu, tai žiūriu paskutinį kartą. Nu, tai ką, atsuksi dabar jau. Atsuksi, šiandien dabar atsuksi. Bijau. Bet aš ir bijaučiu. Bijau, žiauriai bijau. Ai, kaip bus taip. Bus gerai. Vis bus gerai, girdžiu. Ramiai svarbiausia, neprisidaryti reikalų. Jo, tamo, aš tikrųjų žiauriai bijau. Ir neįsivelti kokį nors starto pirmos posūkės kotletą. Nes matai, kad šiandien dedas pirmos 100 metrų. Nu, bus gerai. Nesinori žygulę vyrinti iš naujo? Lemba, ne. Davai, bus gerai. Ojojojo, yra pasistumdyma, Paulius Šniukas apsisuka. Ir dar bankė iš paskos nuo Ramanausko. Ir Paulius Šniukas finaluose panašu, kad taip ir pabaigs savo pasirodymą. Nors visą savaitgalį Paulius Šniukas buvo nesveikai greitas ir galvojam, kaip su atmosferke galima tokioj ilgoj greitoj trasoj šitaip gerai važiuoti. Thank you.
Žygimantas Nevulis jau dabar važiuoja tik tai atlikti formalumus. Panašu, kad ratas nelabai vairuojasi. Vienas ratas panašu yra pamuštas ir įstrižai važiuoja šiek tiek priekis. Vienas ratas važiuoja tiesiai, o kitas važiuoja susuktas. Gavo per ratą. O kas čia, raudona vėliava? O kas čia? O kodėl raudona vėliava? Ir vėl į trasą rescue, ir vėl į trasą medikai. Gali būti, kad tarp Valkonio ir Vareikos kažkas tai tokio įvyko. Kadangi aš trasoj matau Urbą, matau Stanį, matau Nevulį, matau stovintį Šniuką. Dabar matau ir Valkonį, o nematau Vareikos. Kažkas tai buvo rimta panašu. Matau ir Vareiką. Tai kame stabdymas tada? Ko trūksta? Ramanausko. Trūksta Ramanausko. Kažkas turbūt įvyko Ramanauskui. Vat skaičiavom ir kol suvažiavo į mūsų matomumo zoną visi dalyviai. Ir Jono Ramanausko. To dalyvio, kuris man paskolino kaliošą, kai man buvo sulūžus koja ir pavilkyjį su gipso tvariau be kaliošo. Paskolino kaliošą. Ačiū labai Jonui. Labai gaila, kad šį kartą jam dabar nepasisekė. Čia Audrius. Man atrodo, šiandien greitūškės tų kilometrų prisuks kaip niekad. Dabar jau kalbant apie varžybas, nes dažniausiai įprastai nubūna vienas, sakykime, incidentas per varžybas kažkoks, kad važiuotų greitoji krose. Nu du, nu bet ne dešimt, kiek čia dabar, aš nežinau, kelintą čia kartą važiuoja. Jonai, skaičiavom mašiną straso ir žiūrim tik tai, vis betrūksta ant vaizdo. Kas ten buvo, kur tu ten dingai? Nieko, vairas kreivai biški buvo, pradėjau ginti tą Audi ir šlaitą pagavo ir verčiaus tada, kokius 3-4 kartus. O Jėzu, iš mašinas lyka kažkas? Nežinau. Pačiam ratai išlaužyti, viskas gerai? Ne, viskas gerai. Ratai išlaužyti, nežinau, bus reikalų. O Jėzu, Vilkyčiai, ką? Supratau, nu svarbu pats veikat. Žodžiu, Subarikas kokletas. Kas būtų, kaip siverčia mašiną? Kokletas. Kokletas. Superkarai karto savo finalą, o per vidurį matom ten įsirikiavę ir 2 litriai. Modestas Banelis, Mykolas Baliūnas. Likė 2 iš 3 šios klasės mūsų komandos narių. Bus tikrai įdomu, žiūrėsim kai tais visokiais įvykiais trasoj. Egidijau, šiandien turbūt, kad tavo Mike irgi gali mojuoti visai bus į temą, nes šiandien raudūnų vėliavo balius. Jo. Bet kas su tais vilkyčiais yra, kad taip kasmet? Čia visi nori lėkti, čia visi greiti, visi jau per save lypa. Iš to ar gaunasi krešai? Taip. Nes visi nori vilkyčios laimėti. Ramanauskas sakė 3 kartų su Bariką apvoliuoja dabar. Pats veiks gyvis, bet sakė mašiną žiūrėti nenori. Mašino startę, o prizinės pozicijos 3. Pasižiūrim, kuo čia viskas baigs. Šniukas sudužo, Ramanauskas sudužo, Nevulis sudužo, per brūkšnelį sudužo, sugedo. Papasko, kas ten po starto įvyko, kad visą dieną taip gerai ir vat, bam ir trečia šiaip ne taip išsikapstė.
Ne, ketvirtą. Ketvirtą? Ja. Ketvirtą? Nuėmė. Nuėmė tave? Tave nuėmė? Iš kokias nuopelnas? Čia. A, čia bumteliai. Ja, jisai buvo išlindęs į išorę, aš įvažiavau, jisai susukęs vairą į mane ruovę, nu tai aš jį atleidau tą gazą, jis toliau raunį tuos atitvarus, nu tai blemba, tai ką man reikės sustoti, išlipti, palaukti, kol jis nuvažiuos, tai būtų ištiesinęs tą vairą į nuvažiavę, būtų susuka karočiai, nu žodžiu. Žodžiu, sugadino gimtadienį, Indri. Nu nieko, bus dar tą gimtadienį. Civikas, sveikas? Jo. Nu, tai svarbiausia. Gerai, čiau. Modė prie pat prilipęs, na, bet priekyje važiuojant Mikuckis nedaro visiškai jokios klaidos gynyboje ir nu, modė tiesiog fiziškai nėra kaip aplenkti varžovą. Gedas Ašakienas trečias, šiek tiek dabar nuo modės atsiliko, bet irgi netoli. Nu tikrai labai stiprus tas trejetukas. Mykolas Baliūnas tik šiek tiek atsilikęs važiuoja ketvirtas. Nu nežinau, ar modė pavyks, nes jeigu ne Mikuckio kažkokia klaida, būdų kaip aplenkti varžovą, aš nežinau. Modė antras. Mykolas ketvirtas. Ir vadai 3 litrai finalas, Donatas Krasauskas prieki Tomas Majauskas gale. Kažko tai nesimato ilgai. Labai lėtai juda Tomas Majauskas trasoje, matyti kažkas su mašina, negerai dabar lenksiu į ten ratų turbūt visi. Pirmam ratėjau kažkas tai. Come on.
čia nukrytęs į antrą vietą. O Tomas Majauskas išvažiavo iš trasos. Nu, vaikai, papasakai, kas buvo regi? Stanys važiavo ir čia buvo apsuko šniuką, tada važiavo tėti, nuvažiavo ir į portą tiesiai. Tiesiog... Mačiau, vienas ratas kreivas, kitas tiesas. Pasumė tiesiog reikimą. Ką, tėtė, labai nervuojasi? Pas varžybų vadovą. A, jis aiškintas? Jau eina. Jau eina? Jau aiškintas. Jau aiškintas. Nu, ką teisingumo ministerijai pasakė? Niekas sprendžia, tegu sprendžia. A, ką apeliuoji? Įstanė. Mhm, kas buvo? O, ta prasme, jisai grįždamas iš krašto. Mhm. Aš važiavau vidinę trajektoriją, jis grįždamas iš krašto tiesiog visų korpusų, nors aš buvau prieky jau jo, jis mane kėlė atitvaržą. Mhm. Tai man, aš nepabaigiau varžybų tiesiog dėl to. Mačiau, kad vienas tavo ratas tiesiai, kitas šonu. Ne, tai visi žmonės, žinai, sakytų, blemba, sorry, aš tiesiai važiavau, kas tu ir. Nu, man nieko nėra. Video medžiaga parodys. Ja, tai video medžiaga jau parodė. A, jau parodė? Ja. Tai žodžio, vilkyčių krikštą gavai? Nu, blėt, ta prasme, žmonės šitiek metų važiuoja į krosę, ne? Tai, kodėl aš per 4 su 170 kW sugebėjau praslysti dabar jį neužkliūdysiu su 600, ne. Na, žinai, tai gal terkliai ir gelbėjai tik tai čempionų būna. Čia buvo Regimantas Nevulis. Nu va, vėl pasiėmėm UTV aiškę, važiuojam susirinkti medžiagų iš bičiulių. Nusikopijuosim, ką gero prifilmavo su kamerom. Jau ką, dramatiškas finalas gavosi, nu tai kas ten gavosi iš tikrųjų? Ką? Nežinau, aš taip jau galvojau, pašniukų metu veidrodėlę nėra ir sakau, asfaltis į man uždarinės, bet aš jį prisvijau ir jis, na, nu, trajektorijų keitė ir kampan trinktelėjau. Trinktelėjau ir atšokau, jis įsuktis, na, iš kad ten iš paskos visi pradėjo daužytis, tai nežinau kaip čia, koks verdiktas bus, tai neįsivaizduoju. O startavai po restarto be pusašio, ne? Ar kas jo, buvo? Iš kart man to, kai jis įstrankė, lūžo pusašis, iš kart priekinis. Jis ir urba be pusašio. Ir aš galvo varamą tik atvažiavau. Tai dėl to nebe nieko neįbegazavau, ne ir valčių, žinai. Galvojau, tai iš kad traukia man kokio linko, nes mėto, gazo duodų mėto, sakau, gal ratas galinis vaikšta, kur pats kur nori, bet ne, pasirodo. Žinai, nu, galios daug kas prasako tos ratus ir varinėjo tos užpakai. Tai paskui supratau ir ne. Vėl startavom, kad išvažiuot. Žiūriu, ir urbai kažkas tai ten buvo, nežinau. Irgi pusačius. Irgi pusačius. Irgi su pusačius startavom suktumą. Bet jisai tai ten net gazą nedavė. Labai lietai išvažiavo. Nu, tai aš jau supratau, kad kažkas tai ne tavo, tai jisai gal tik tai pasi gal galinis. Man nežinau, neklausiu. Nu, žodžiu. Tai koks čia, kaip čia baigsis, tai ne. Dar neaišku, kas mašinė tokių... remontą bus vava šitie. Nes slengstis vidun sulindis viskas daužyta. Žodžiu, vilkyčiai atstiko. Nu, Tomel, trumpoks finals buvo tau. Jo, trumpoks. Kas atsitiko? Neklausimas Stasiuko. Ką sakė ir ką nepadarė? Neteisingai sankabą įdėjau ir netokią. Spirėjęs sankabą. Ir spirėjęs sankabą? Jo, išspirėjęs spiroklės. Pratau, ir teko pažiūrėti vieną ratą ir išvažiuoti. Ties tavim ten įvyko linkimas Krasausko ir Sidabro? Jo. Nes aš galvoju, blemba, ar tik nebuvo taip, kad kažkur prasimėte Krasauskas pažinėdamas tave? Iš tikrųjų greičiausiai taip ir buvo, nes trau galvojau spės išvažiuoti dar iš trasas, nes visiškai per vedurį mačiau, kad jie būtų kapojosi ten, o Krasauskas už manęs buvo. Tai... Sidabras pasinaudoja liniją. Greičiausiai taip ir gavosi. Pratau, nu tai ką, tai dabar tie lieka išmoks Stasiuką pamokas? Jo, klausyti reikia. Na. Ir ruoštis kitom konkiam. Nu, žodonis. Na, viskas gerai, patenkintas vis tiek, nu, gal galėjau suvažiuoti visą, bet gerai. Uždėsim titrą. Tomas, viskas gerai, Majauskas. Davai, Tomelis, smagu, kad buvai, viskas super. Iki. Kaip tau finaliukas? Sunkiai. Sunkiai? Kaip tu nepavėjami pirmieji. Tai. Tie pabėga ir ką, ir važiuoja ir laukia, ne? Važiuoja ir viskas. Nepavyko išlaukti gedimo ar kažkokio varžovo? Nei klaidų nieko. Nu bet šiaip ką, savaitėlį atvažiavai puikiai. Nu, jo. Ketvirta pozicija. Viskas gerai. Mašina patenkintas? Nu, visada nebūsi patenkintas.
Vis kažko trūksta. Galim pagreitinti viską, ne? Nu, gal. Nu, gerai. Pamatysim Mykolą dar ne kartą šį taip, sezoną. Taip. Žiūrėsim, ką pagreitino save, ar mašiną. Buvai su juoda, dabar su golfo važiavai. Turi ir juoda ir golfą. Nu, turi juoda ir golfą. Nu. Juodas golfas, neaukti langai. Nu, Donatai, patrukdysiu tavo susirinkimo darbus, daiktų. Namų darbus. Nu ką, finalas, kas ten gavosi? Ar Tomas Majauskas kažkur ne vietoj ratų pasimaišė, ar kas per reikalai tą finale? Buvo situacija. Aha, kas ten? Pasimaišė. Truputį, šiaip tai mano asmeninė klaida, tai nedajungiau trečios pavaros. Aha. Ir kolega pas rado tarpuką. Nu, pasielgiau gražiai, kultūringai, neblokavau ir prarado poziciją. Majauskas sakė, aš jau taip galvoju, kad aš spėsiu išvažiuoti iš trasos, kad daug kol jie pavisą. Vos nebuvo iš tikrųjų. Vos nebuvo, ne? Vos nebuvo. Kai jis tą per kalniuką, žinai, kaip pamatai paskutinę sekundę, nu, tai reikalai, bet šiaip išvengi. Supratau, bandyti dar paskui kažkaip vyti liktai, bet tokių kontratakų matėm, bet... Porą bandžiau, paskui taip nevaikiškai pačiupau porą dobių. Aš mačiau prie starto finišo labai remia ratą ir metą mašiną taip, į kitą pusę. Taip, pačiupau taip nevaikiškai, pagalvojau išsaugo techniką, davežti iki, nu, iki finišo ir nusimečiau tempą. Užspaudimo už nugaros nebuvo, tai taip yra kaip yra. Nu, bet podimas, žinai, vis tiek. Taip, geriau negu nieko. Ačiū. Bent šį kartą podimas. Ir sveika mašina. Taip, nu, plius minus. Plius minus. Nu, tai modestai, kaip mes jau ten su kolegom kitiem, kurie irgi stebėjo tą pirmą finalinę eilę, klausė, tai kas už ką statas, sako, blemba, čia tokie visi vienodai lygus, ta prasme, ir taip visi piktai lėks. Čia taip ir buvo, visas trijulė, realiai visą trijulė ir minėt, nuo pat starto iki finišo visi. Nu, startas gal ten biški. Su ta keliu pasirinkėm neteisingas buvo, gal ir biškį prašiau sustartavo, nu, ten svarbu norėjo išsaugot mašiną, nes ten, nu, greičiai didžiulė, ten, sakykim, bet koks kontaktas labai skaudžio kainuoja. Mhm. Tai prasileido, po to aš akieną ten pirmam posūkį apsilenkio, ir kas ten, lyka gal kokie duratai, nu, Mikuckiui visą laiką ant buferės sėdėjo ten. Ta prasme, į tą iš po tiesiosios posūkį atein, jau ketvirtą pavarą, vos ne maksimaliai, nu, ten greitis kokį, nežinau, šimtą kiam gali būti. Drąsiai. Ir jisai vidum, aš iš išorės ir taip bandžiau, nu, nu, blemba, ten, nu, jaučiasi, ką galingesnė mašina, nes posūkį pasigavom, viskas tvarkoj. Tik tiesioj aš jau jaučiu, kad atsilieku. Šibrelį teliko tik lauk klaidos, kurios nebuvo? Jo, ir nežinau, ir kažkas tai pagėda paskutiniam rate. Tiesiojai, kur jau, nu, jaučiu, kad nebetrauk. Nu, įtar, kad bus kolektorius ten kažkur keuras, nes ir garsus nebesuprato, ar čia, nu, kažkas negerai. Ten yra buvę, ten nuo senumą jau per virinimą siūlės. Trukiniai. Žodžiu, garaže turėsit apie ką padirbti. Ne, kitą kolektorių dėti ir viskas. Ne, nedaug reikalų tai? Nedaug reikalų, nes tiesiojai išėjom, nu, vat, kur jau ten prie galą, kur, sakykim, greits jau vos ne ten top speedas galas. Aš akienas pro šoną, bet ten persikryžiavom gražiai ir vėl apsilenkėm. Bet, nu, jaučias, kažką tai reikės. Svarbu kėbulas išsaugotis. Jo. Šlikščiau jis tie darbai, žinai. Nu, tai va, kai pamačiau, kaip šiandien va, tos avarijos buvo, nu, lemba, ten reikalų visam sezonui. Visam sezonui. Sezonas visas jau skaitik, nu. Kai kam ir lankai nugriuvo, tai žinai, nu. Nu, tai krenta šiekio, tai lankai kaip lankai, bet kad va, dar nieks nieko nežino iš ligoninės, kaip ten. Kaip sprandai? Nu, lankai, tai žinai, gal juos privyrė, tos sprandai, tai nesusivyrė. Gal ne sezonai būt, gali, žinai. Nu, gal pasiekmės kažkas palikti. Nu, daug dėjo, kad būtų viskas gerai. Ir dar kažkaip tai nežino, po finišo Mikuckį ir aš akieną nu, pasivarė tikrinti, nežino, ką ten tikrino. Bet tai, kad tikrinama, atrodo, čia po kiekvieno važiavimo pasirinkti, nu... Ne, ten ne svorį, ten mačiau ardę motorą, suka žvakė, kažką ten matavo, žiūrėjo. Cilindro turi kokį per žvakę lindo? Ar žiūrė, ar stumokliai gal kokie, ar turi, ar eiga, nežinau. Bet tai, gyt, šiukai ryšę neturėm, taigi žinot, programėliai turėtų būti vis sprendimo, tikrinimą, bet, nu, nieko nematom. Nes...
Supratau. Ryšys. Nu, eisim prie apdanojimo, jeigu kažką tai ten... Jeigu kažką tai ten prisprendė komisarai, tai jau matysim ant rezultatų. Nu, taip. Metas apdovanojimam. Aišku, turėsim dar tokį prašymą, jeigu tokia jėga išliptų dar, kai bus teikiami apdovanojimai ir, na, europiečiams ar ne, Europos čempionato dalyviams, iš vis būtų faina, kad taip su plojimais ir džiaugsmingai šūksniais palėdėsime juos iš to gražaus renginio, kuris vyko šį savaitgalį Vilkyčiuose. Dabar šiek tiek pritrūko iki trečios, ketvirtį palikų. Pirmoji klasė, kurią donosim, kas? Tai yra žinoma saugokarai. Jam šeši, ne, mūsų 50, tai čia pasiūrės. Ai, kaip nedaug draugai. Iš septynius etapus finišų pasiekti. Daug ir prarado šios valdybos. Jo, va, tai žinai. Sveikinam. Ir kaip ir. Ne, nebenorėkiu šį visą laiką podimą lygti. Šampans tikrai yra skirtis iš laisvės. Kaip čia vis tik nupa. Ne vėl tu nara kitą šitą. Vieta, sveikinam. Iškovojo Smolenskui medalį. Sudaužkim durį. Tikrai įrodė, kad žiūrėtis moka. Parodysim dabar, kaip visą savaitgalį išties rodė, kaip reikia paimt startą. Ekraso komandos narys Donatas Krasauskas, antroji vieta. Puikiai, puikiai, puikiai. Trečią vietą iškovojo Liutauras Motkovas. Visada galima, geriau. Visada galima. Bet žaunuolis, šauniai. Nu ką, draugai, bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot dar vieną seriją, ketvirtą, paskutinę seriją iš Vilkyčių. Tikiuosi, kad video patiko visų dienų, vienur buvo daugiau, kitur mažiau veiksmo, vienur daugiau kalbų, kitur daugiau važiavimų, bet manau, kad iš esmės pamatėt, kas tas Europos čempionatas, kas tas Lietuvos čempionatas, kai jis vyksta kartu su Europa. Žodžiu, pavargom, mes irgi, Rūta ypatingai padarė per tas dienas apie 10 tūkstančių nuotraukų, visos jos sugulė į Facebooką pas organizatorius, aš prie videkų, prie tekstų, prie kitų dalykų, tai žodžiu, visi pipsina, visi išvažinėja, tai ačiū jum, prenumeruokit kanalą, spauskit laiką, subscribe, rašykit komentarą ir mes pasimatom jau kitam video, nes dar yra ralis, dar yra buliai, dar labai daug ko yra. A dabar varam namo. A ne, Rūtelė? Važiuojam namo, greičių pakuotis. Greičių pakuotis, važiuojam namo. Trys valandos kelio. Ate.